Jonai, kas vieną tokią sunkią pergalę? Komandinis žaidimas. Pagaliau buvo komanda šiandien. Buvo cituojama, kad labai atkovoti kamuoliai polime jų. Prieščiausiai buvo, ką žinau, jie ėjo stumė, lemiamų momentų niekas tikrai nešvilk baudų, kai jeigu polime tokias darai, tikrai teisėjai nenorėjo nuspręsti žaidimo, dėl to visko iš kur mes blogai atsitvėrė paskutinis tą momentą prieš tą tritaškį rasį. Tai gali sakyti, kad išsiokai buvo sukeltos rutinės, fiziškai, psichologiškai visai. Tai buvo, nežinau, tai buvo, pradžiai pradėkime to, kad tai buvo pirmos varžybos, kai žaidėm kaip komanda, o toliau nesvarbu, kad truputėlį pradėjom žaisti nebesavanaudiškai ir dalinamės pasais, dalinamės ir padedam viens kitam aikštelėj, va čia va yra svarbiausia, o pergalė yra pergalė, kad jinai bebūtų. Jonai, ar tokios rungtynės užgrūdino komandą? Tikrai taip, užgrūdins, manau, tikrai ir eisim toliau. Ačiū.